Bet Safe - generalinis Žalgirio rėmėjas. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Na, tai jau pažįstamas Žalgiriui varžovas. Prieš 5 metus buvome jau susitikę su jais. Tikrai labai gera ir organizuota komanda. Dalyvavę grupių etapuose, taip kad turi tikrai daug gerų žaidėjų ir stiprių žaidėjų, kurie gerai moka atakuoti ir žaidžia atakuojantį futbolą, bet savo ruoštu mes irgi ruošėmės, analizavome šį priešininką ir tikrai esame labai gerai nusiteikę, optimistiškai ir stengsimės įveikti ir kad, aišku, nesusiklostytų tokia situacija, kaip kad buvo Bodo, kur pirmose rungtynėse tikrai varžovui per daug suteikėm to pranašumo, pralaimėdami tokių didelių skirtumų, taip kad pagrindinis tikslas bus tikrai gerai sukovoti ir pozityvų rezultatą iš čia parsivežti ir namuose jau stengtis įveikti.